Elijas Rastamas ir Alis Kananas. Daug perdavimų, daug pastangų Libano komandoje, tačiau ištampyti Lietuvos rinktinės gynybos varžovams taip ir nepavyko. Kamuolys net neliečia lanko ir tuo pačiu ištiksi tos 24 sekundės. Tebas Boldinas nepatenkintas, žinoma. Jis žadėjo, jog jo komanda šiandien tikrai sukovos. Vienintelis dalykas, kurį jį gali pasiūlyti, tai yra kieta kova ir stengiasi, žinoma, Libano krepšininkai. Jie taip pat kalbėdami apie šios rungtynės sakė, kad ko gero gali ir nepavykti jų laimėti, tačiau mes žaisime iki galo ir mes kovosime iki galo, sakė Libano žaidėjai. Ir kol kas šios rungtynės tikrai neatrodo labai jau panašios į lengvą pasivaikščiojimą Lietuvos komandai. Komandai, kuri padarė, tiesiog neįtikėtiną darbą čia Izmyre, darbą, kurio, ko gero, daugelis nelabai ir tikėjo prieš šį čempionatą. Žinoma, realistiškas skaičiavimas buvo labai paprastas. Mums reikia laimėti prieš Naująją Zelandiją, mums reikia laimėti prieš Kanadą ir reikia laimėti prieš Libaną, o jau su prancūzais ir ispanais kaip išeis. Ir jeigu būtumėm pralaimėję prancūzams ir ispanams, šiandien būtų labai svarbi diena ir jokios ramybės, bet laimėjom prieš visus. Ir šiandien mintis jau viena koja pasaulio krepšinio čempionato aštuntfinalyje. Neįtikėtinas iš tikrųjų pasaulio čempionato startas Lietuvos komandai ir belieka tik tai, žinoma, keliauti pirmin ir gerinti žaidimą su kiekvienerėmis rungtynėmis. Džiaugiasi ir vakar Kęstutis Kemzūra, Lietuvos rinktinės žaidimo kokybė akivaizdžiai gerėja. Ir, pavyzdžiui, lengvai vaikščiant su Libano komando galima taip išsimušti iš ritmo. Kaip tik to daryti ir nereikia. Dabar taiklus varžovų tritaškis sumažina Lietuvos rinktinės pranašumą iki 10 taškų. Martynas Pocius. Paulius Jankūnas. Du netikslus perdavimai, vieną netikslų perdavimą Paulius Jankūnas pagavo, tačiau pats po to įmetė kamuolį netiksliai Mantui Kalniečiui. O čia varžovų tritaškis. Ir tas pats snaiperis Ronis Fakedas šiandien jau įmetęs 19 taškų, pradeda Libano ataką. Ir vėl koja, šiandien daug labai žaidimo koja. Futbole už žaidimo ranka neretai rodomas geltonas kortelės. Krepšinėje niekas nerodoma. Ir nėra net jokios papildomos nuobaudos, išskyrus tai, kad skiriamas naujas 24 sekundės atakai. Ir dar viena pražanga. Žanas Abdelnūras mes baudos metimus. Mantas Kalnietis. 5 taškai jo sąskaitoje. Vienas rezultatyvus perdavimas. Ir 3 klaidos. Klaidų padaugėjo vakar. Ir šiandien jų padarė Lietuvos komanda 14. 14 po vakar 19 klaidų buvo Lietuvos rinktinės vidurkis. Prieš tai jis tik tai šiek tiek viršydavo 10. Varžovai nepataiko antrojo baudos metimo, bet atsikovojo kamuolį. Jacksonas Romanas baudos aikštelėje. Daug jo klaidinančių judesių ir galiausiai pražanga Martynui Pociui. Ketvirtoji šiandien. Ir Martynas Gecevičius grįžta į aikštę. Patenkintas atrodo Kęstutis Kemzūra Martyno Pociaus darbo. Jacksonas Romanas šiandien pelnęs 6 taškus. Meta baudos metimo. Jis taip pat atliko ir vienintelį bloką. Pagal blokus beje lietuviai pirmauja 5-1 ir šiandien Lietuvos komanda vienas iš tų retų epizodų šiame pasaulio čempionate tikrai dominuoja prieš varžovų aukštaūgius. Jų nedaug. Jacksonas Romanas aukščiausias, dar ir
Freidžiai iškrito iš rikiuotės ir šiandieną Lietuvos rinktinė pagal blokus pirmauja 5-1, o pagal atkovotus kamuolius ką tik pirmavo 30-20, bet vien tik per šią ataką varžovai nusiėmė 2 iš eilės. Ir dar viena pražanga. Ir vėl reikia pradėti darbą iš naujo gynyboje. Kažkas buvo sugalvojęs dabar Ronis Fakedas. Lietuvos komandos gerbėjas, norėjau sakyti, dar jaučiasi nelabai ramiai, bet šypsena ką tik buvo skirta jums. Į Lietuvą iš Turkijos sirgaliai taip pat, kaip ir daugelis likusių Lietuvoje, žinoma, buvo tokie atsargus prieš šį pasaulio krepšinio čempionatą ir įspūdis toks, kad nemažai jų išvažiavo, šiandien jau negalėjo ateiti į rungtynes ir nemažai jų vietoj to, kad važiuotų į Stambulą, rytoj skris namo. Taigi pažiūrėsime, kaip atrodys Lietuvos rinktinės sirgalių armija Stambule. Dėl to, kad labai nemažai, didelė dalis sirgalių rinkosi tą tokį atsargųjų variantą. Tai yra pamatyti Lietuvos komandos žaidimą grupės varžybose, o į Stambulą nevažiuoti, nes neaišku, ar į jį pateksime ir neaišku, kiek ten būsime ir kaip atrodysime. Toks buvo tas prieš čempionatinis scenarijus. Na, žinoma, ne visų jisai buvo toks, bet Stambule daryti tokį triukšmą kaip Izmyrė bus žinoma sunkiau, dėl to, kad ir arena didesnė. Gerai, kad Mantas Kalnietis nelietė kamuolio dabar, dėl to, kad 2 taškai yra įskaitomi ir dar viena pražanga. Dėkoja Renaldas Seibutis komandos draugams už perdavimą. Vieno tikslaus ir greito perdavimo užtenka tam, kad galima būtų viską padaryti taip staigiai, greitai ir paprastai, kaip šios atakos metu. Ir Renaldas Seibutis gerina savo žaidimą, šiandien jau 7 taškai, vakar pelnė 6, šiandien jau 7 ir tai dar ne pabaiga. Ir kaip ir visus krepšininkus, taip ir Renaldo Seibučio indėlį reikia matuoti ne tik tai pelnytais taškais, bet ir pasiaukojimu darbu visose kitose aikštelės kampeliuose ir žaidimo komponentuose bei sektoriuose. Vakar Lietuvos rinktinė žaidė kaip vienas kumštis, kovojo dėl kiekvieno kamulio ir gynėsi su neįtikėtinu intensyvumu. Lietuvos komandai atitenka kamuolys. Šiek tiek dopingo. Juokauju, žinoma, dopingui papildomas išskirtinis dėmesys. FIBA paskelbė, kad bus patikrinti daugiau negu 100 krepšininkų dalyvaujančių pasaulio krepšinio čempionate. Rekordinis skaičius. Martyno Gecevičiaus metimas iš toli netaiklus, 4 iš 10. Tokia kol kas Martyno Gecevičiaus statistika. Martynas Andriuškevičius perima kamuolį. Tadas Klimavičius priverčia varžovą prasižengti.